Jūsų dėmesiu į gražiausi praėjusios savaitės momentai. Penktoji vieta – Panevėžys, Kenny Gainso aviacijos būrelis. Gainsas pajuta, kad gali draskyti varžovų gynybą individualiai. Ta ir daro Kenny Gainsas, sprogstamoji jėga. Na, galima suprast, galima pateisinti. Ketvirtoji vieta. Sklando kalbos, kad to penketukos Aaron White'o neliks tik tada, kai žemė ims suktis priešingą kryptimį. Trečioji vieta. Parkeris išrašo Gabrieliui Maldūnui kvietimą šokti parašiutu. Jo kabinamas kamuolys ir parašiutas įleidžiamas į krepšį. Gabrielius Maldūnas štai tokiu būdu atsidaro savo taškų sąskaitą šį vakarą. Kokią užtvarą pastatė Hercas, pažiūrėkime. Žiga Dimetas liko prie tritaškio, o Maldūnas... Antroji vieta. Kaip ir logiška, kad Varno skrydžiams specialių kvietimų nereikia. Ir Vilkai antrajame kelinyje komandos, o čia Martynas Varnas kuria antrą fantastišką epizodą. Šiame mače užsivedęs Martynas panašojo krimtinį pertrauką, išnaudojo labai produktyviai. Pirmoji vieta. Vėl Kėdainiai ir dar vienas krovinio gabenimo orų epizodas. Nevėžis pradėjo strikti, pradėjo... Donatas Tarolis! Du iš eilės fantastiški Donato epizodai. Na, ne karjeros rungtynės yra sužaidęs ir naudingiau ir efektyviau Tarolis, tačiau šį sezoną taip dar jo rungtyniaujančio nematėme. Pasigrožėkime dar kartelį šiuo perdavimu ir Donato Tarolio skrydžiu. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter, and Instagram. Go follow right now.